Mielas, laba diena. Aš pastoviai mokausi, gaunu naujų žinių ir skubu apie tai transliuoti jums. Ir šiandien kalba eis apie saugią bikini depiliaciją ir jūsų taip mėgstamus sintetinius apatinius. Aš kaip moteris puikiai suprantu, kad sintetika tai gražu ir seksualu, bet supraskite ir jūs, kad jinai visiškai netinka prieš procedūrą ir po bikini depiliacijos procedūros. Reikia suprasti, kad sintetika ant mūsų odos sudaro dažo efektą. Tai tas pats, kad tiesiog uždėti plėvelę. Įsivaizduokite, kad mes uždedam plėvelę ant savo veidą ir vaikštam taip visą dieną. Kas bus? Teisingai, oda išbrinks ir bus drėgna. Tas pats vyksta ir su bikini zona, todėl labai svarbu ateiti į depiliaciją jau su medvilniniais apatiniais ir be vienkartinių įklotų, nes įklotai taip pat neduoda odai kvėpuoti ir nuo jų didelė tikimybė gauti uždegimus ir įaugusius plaukus. Ir labai svarbu 3 dienas po depiliacijos taip pat nenešioti sintetikos ir vienkartinių įklotų. Aš jau pradėjau galvoti apie tai, kad mums metas pradėti dovanoti mūsų klientėms medvilninius apatinius, su kuriomis jos išeis po procedūros ir visada ateis į procedūrą. Nes kažkodėl merginos šiuolaikinės medvilnę nelabai nešioja.